Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, esame Pasvalyje miesto arena. Jūsų ekranuose stambių planų, bet CFLKL pirmenybių trečiasis ratas. Ir buvo priversti pripažinti varžovo pranašumą, na, o Šaulys dar kartą meto taikliai, šį kartą iš kairio atakos. Pasvalio komandos mažylis, Petrilevičius, dvigubinama gynyba ir iš karto pranašumas puolime, Džonas Dylanas. Dylanas. Geras perdavimas, Paulius Petrilevičius. 3 sekundės, Gilonas, Petrilevičius iki galo, Briosvicas. 24. Petrilevičius, vienas prieš vieną, Džonas Gilonas. Su Fortuna praranda kamuolį, čia užsižaidė Keranas Dešilcas. Džonas Gilonas, Furmanavičiaus, jis spūdingas kojas. Ilgos rankos yra gerai, o čia pasižiūrėkime, ką išdarinėja Aurimas Urmanas. Visas Thompsonas buvo šalia, kamuolį nesidalina. Pieno žvaigždžių legionieriai. Keranas Dešilcas iki galo. Malcolmas Grant turi. Raitas vėl laisvas. Meta taikliai iš dešinio krašto. Sako jie šiauliečiai, pražangos nėra. Thompsonas Džonui Gilonui, žaibiškas pieno žvaigždžių kontra išpuolį. 9 kartą. Dešilcas ir Griciūnas iš viršaus. Dėjimų įdėjimą nesusikalba dabar nežaista aikštė, jeigu varžovai gerai meta iš toli. Raitas pataiko ketvirtą savo tritaškį ir dar kartą bėga į kontrataką. Pieno žvaigždės Malcolmas Grantas pataiko. Metimai net iš 13. Raitas skaito Laparniko sumanimą. Ir va štai taip, elegantiškai. Thompsonas spėja įsaugot kamuolį. Lassenbergas spėja prisitaikyti ir pataiko iš toli Latvis. Taikė 4. Laparnikas, jo firminis metimukas. Kamuolys krepšyje lygų po 3 kėlinių Pasvalį. Pataiko Evaldo Šaulys. Nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Lassenbergas laisvas. Pataiko Latvis iš toli. Jį gali kainuoti pieno žvaigždėms prarastas 11 kamuolys. Šiauliai irgi atsako tuo pačiu. Lapornikas iš toli. Pataiko Micha Lapornika. 2 prieš 2 su Griciūnu. Tiesiai rankas Lapornikui atiduoda kamuolį Urbanas, Slovėnas iki galo užsirauna. Thompsonas! Grantas. Viskas, 80-73, Virginijus Sirvydis išlaviravo labai sudėtingoje situacijoje.